Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 18-19 Šiaulių arenoje. Generalinis turnyro rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Oficialus turnyro transliuotojas LRT televizija. Bilietus platina Ticketmarket. Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, ilgai lauktas ir pagaliau sulauktas Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvertas. Žaidžia tranzicijos krepšinio, daug bėga į greitas atakas ir na, tai galėtų irgi tapti vienu iš Jonavos komandos ginklų. Turbūt ilga jonaviečių ataka. Oi, Huskičiaus. Huskičius iš toli meta ir labai, ir vėl kamuolį šoka labai toli. Garetas du taškai. Pakovoti dėl atšokusio kamulio. Bosonas iš vidutinio nuotolio, greitas metimas ir pirmieji Glino Bosono taškai. Echodo gynė leisti varžovams organizuoti greitų kontratakų. Fosterio reidas, gražu. Koks sprogstamasis greitis. Masvilas nugara prieš Martyną Echodą, meta pat ir pataiko pirmieji Evano Maksvilo taškai. Normantas. Kūrė progą metimui ir dar vieną tritaškį pataiko Margo. Vėl nesublizgėjo. 5-0 antro kėlinį pradeda rytas. Watsonas vienas prieš vieną. Čia tiesiog jokių žatų galimybių rytui priartėti. Fosteris prieš Bičkauskį, kairys iš šaus, viena ranka. Valdas įvežniau atakuoti Latvijai. Garetas laukia perdavimo ir Watsonas. Garetas pats žaidžia iki galo, pelno dar du taškus. Šansas dar labiau priartėti. Rytui Uleckas visiškai laisvas. 3-3-3 taškai. Ką išdariu žaidžia Vilniaus komanda? Uleckas! Oi! Antras iš eilės. Luko Uleckas buvo neblogas, bet nesugavo. Kamulio Watsonas. Echodas greitojame. Pulime. Džepas Geretas. Pavyko. Dabar panašiai bandė sužaisti ir Jonava, visgi Votsonas atmetė kamuolį Laksą, šis visiškai laisvas. Trys punktai. Klausam. Stovėjo gynyboje Huskičius, kovo dėl kamuolio, paėmė ją Jonavos aukšto ūgis. Šeškus Laksai. Huskičius. Wow. Rodo žaidėjo šaltą kraujiškumą, užtikrintumą. Įspūdingas žaidėjas, tiesiog Goranas Huskičius labai greit Jonavos emocijas numuša. Paradį, pakabintas kamuolys Echodui, gražu ir čia, gražu visur. Į užtvarą neleidžia žaisti. Wow. Šiurkščiausių krepšinė gynybos klaidų. Bičkauskis vienas prieš vieną žaidžia prieš Normanto Garetas. Fosteris jau kitoje aikštelės pusėje. Garetas perimtas kamuolys, pasiūrėlis. Dabar atiduoda kamuolį Fosteriui. Fosteris kriko prieš žemesnį Watsoną iš toli. Fosteris. Friedrichsonas kabina kamuolį Fosteriui. Priimti Šeškui kamuolio. Dabar tik sulaukia perdavimo Šeškui. Toje padėtyje ir sveikia dar vienas. Huskičius. Šeškus prieš Fosterį. Turi žaist. Šeškaus kaklaraištis krenta ir Vilniaus rytas čia Šiaulių arenoje. Jonavos ekipa triumfuoja, sukuria mažą stebuklą ir patenka į Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės finalą.